tokias konferencijas dar neturėjau. Pradėsim nuo trenerio komentaro, kadangi turim šiokių tokių netikėtų žinių. Tai tokios naujausios žinios yra to, prieš kokią gal valandą sužinom, tai liekam Vilniui toliau pasiruošimui, nevykstam į Islandiją. Islandijos situacija tokia, kad turi 1000 užsikrėtimų, 300 tūkstančių gyventojų, tai sako dauginti iš Lietuvos, tai čia kaip Lietuvoje būtų 10. Plus turi irgi federacijų pozityvių, tai kaip ir visoje Europoje dabar atsisakinėja komandos tų draugiškų varžybų, taip ir mes galvojam, kad tikslas mūsų yra nuvažiuoti į Slovakiją, o ne pasilikti ten 2 savaitėms Islandijoje žiemoti. Iš kieno trenerių čia buvo pusės iniciatyva vis tik neskristi į Islandiją, ar iš Islandijos federacijos? Ne, praktiškai abipusis susitarimas, nes galvojom, tiek Islandai nenori, tiek mes nenorim. Ir turbūt ne viena komanda nenori, o pagal kiek sekam žiniasklaidą spaudą, šitą, kad praktiškai daugelį šalių, daugelį rinktinių jau turi tų susirgimų, ar ne? O tarkim, turėjo būti kontrolinės rungtynės, ar tai yra didelis praradimas pasiruošiant bendrai Europos čempionatui, kaip jūs manote? Tai aš manau, kad be abejo, visos komandos ieškai, pažiūrėkit, tai čia yra toks pasitikrint prieš jau tą, sakykime, čempionatą, tai visą laiką tas padeda. Ir tarkim dabar, bet kokiu atveju stebit, kas vyksta Europoje, kas vyksta bendrai Europos čempionato aplinkoje, kad yra daugiau komandų, kurios yra tokios ant svyravimo ribos, turi susirgimą. Tai yra be abejo daug komandų ir dėl to ir sakau, yra atšauktų daug draugiškų varžybų, yra, kur buvo suplanavę komandos po 2 varžybas sužaist, po pirmų varžybų išsiskirstė, kad atsirado ten ar ten pozityvių šitų, supranti, testų ar dar kažką ir nutraukė tokius dalykus. O kokia situacija bendrai iš Europos čempionato rengėjų fronto, ar nėra varianto, kad Europos čempionatas? 9 sausio bus paskutinė konferencija ir gausim visą informaciją. Ar bus su žiūrovais, ar bus be žiūrovų ir visi kiti, nes keitėsi irgi dabar yra taip, kad jeigu yra komandoj teigiamas, buvo anksčiau 10 dienų, arba jeigu pasikėpės iki pirmo negatyvaus testo, dabar yra taip, kad 14 dienų jisai izoliuojas, reiškia, jeigu jau dabar šita kažkas yra, tai praktiškai praleidžia grupės visas varžybas. Skaičiuokite, jeigu šiandien turim 5 dieną, ne 2 savaitės 19, tai... Gal kaip treneri, tiek ir žaidėjai, gal gali pakomentuoti, kaip visas praėjo pasirengimo ciklas ir kokiam komanda dabar yra stovi, turinti omenyje, kad yra kokiu atveju didelių nuostolių šitą komandą. Žinau. Tai yra taip, kad, kaip ir sakau, minėjau anksčiau, turim turbūt šį kartą ilgiausią ciklą pasiruošimo, kas yra didelis pliusas. Prieš šitą naujos metus ar ne turėjom porą varžybų su Latvijais. Dar nebuvo vėlgi susirinkę pilna sudėtim, nebuvom tenais. Bet vis tiek pasidėliojom, sakau, kaip ir visą laiką kontrolinės varžybos. Išryškina ten kažkokias detalės, ką reikia tobulinti, ką reikia taisyti ir turėjom porą dienų laisvų ir nuo sausio 2 mes čia, tai toliau dėliojom tuos, supranti, puzliukus į tą bendrą vaizdą. Šaninu pusės dar komentaras. Dėl pasiruošimo pačio, tai aišku, jisai dar nesibaigė, tai atrodo, ta kelionė, kuri turėjo būti Islandija, tai nėra mum gerai, manau, Islandam irgi nėra gerai, kad nebus tų kontrolinių rungtynių, bet yra tokia situacija, reikia su tuo kaip ir susigyventi ir žiūrėsim, ką mes čia galim gauti ir kažkokių pliusų bandysim čia iškoti Lietuvoje. Sausio 13 numatomos yra rungtynės su Rusija, tokia labai simbolinė diena, sakyčiau, koks jum yra toks jausmas prieš šias rungtynės, ar turint omenyje, kad tokią dieną rungtynės su Rusija, ar yra kažkoks specialus dar nusiteikimas kažkoks? Tai aš manau, minėjau jau, kad kaip be būtų, tai yra varžybų diena, ar ne, ir jeigu tai pridės papildomos motivacijos, tai išeis tik į naudą. Ar jinai galbūt? Nežinau, žinokit, vien žaisti čempionatė, jeigu mes jame žaisim, tai nežinau, didesnės motivacijos jau nebėra kur ieško, bet jeigu kažkam gal medijai pridės kažkokių višnelių ant torto, tai smagu, bus gal daugiau kažkokio dėmesio tom rungtynėm, tai manau, kad visiems nuo to įdomiau bus. Europos čempionatas tvirtai Lietuvai yra pirmas, po daugiau nei 20 metų pertraukos, ar pajutot,
iš rinktinės pusės augantį susidomėjimą pačia rinktinė, galbūt, na jo ir taip netruko, kadangi sąlyginai, kadangi Siemens Arena Klaipėdoje iš tų žmonių visada buvo jūsų rungtynėse. Tai be abejo, pažiūrėkit, kiek jūsų šiandien čia ar ne, tai toks, sakykime, ačiū susidomėjimas kyla ir iš medijos pusės. Tai manau, kad taip pat ir žaidėjams ir federacijai ir visam rankiniui yra didelis pliusas. Trumpai darėt, Vedėjai, koks yra rinktinės tikslas Europo šiandien? Tai kaip ir visą laiką mes dėliojomės nuo rungtynių iki rungtynių, turim tris rungtynės, ar ne? Vien tik tai kalbėjom su žaidėjais, papulti tą čempionatą jau buvo, ar ne, kažkoks vau, toksai. Tai dabar žiūrim, toliau stiguojam savo žaidimą, pasirodyt ko geriau. Slovakų treneris yra užsiminęs viešai, kad Lietuva, ko gero, anot jo reitinguojama kaip paskutinė Europos čempionato komanda. Kokios jūsų mintys būtų apie tai, galbūt kažkokį atsakymą galite pasakyti? Galim pasidėlioti, žaidėm kvalifikaciją prieš tuos pačius Slovakus, tai mes laimėjom. Aidinai, kažkiek galbūt tokie žodžiai motyvacijos pridurti? Man motyvacijos ištenka. Čempionate mes dalyvaujam, ar mes ten reitinguojami 25 ar 24, man visiškai nieko nesako. Aš net pats nežinau, reikia pasakyti, bet man atrodo, žaidėjai irgi nesidomė tais dalykais. Man atrodo, mūsų toks čempionate tikslas gal išeiti iš grupės, jeigu gerai pasiseks sužaisti rungtynės, tai toli nežiūrim, nes sakau, iš esmės dabar ruošiamės tam, kad dalyvau čempionate, o ar jisai bus, matysim, tai esmė, kad kokiam reitinge, kokioje vietoje mes ten stojom iki čempionato, tai man atrodo, niekam labai ir neįdomu. Kolega, tau kažką paklausim? Jo, paklausim. Vėliai pagaliau sulaukim progos paklausti, tai nebus ieškoma ir Lietuvoje kažkokių kontrolinių mačių su kažkuo, kažkaip bus bandoma žaisti, nežinau. Turim 20 žmonių, ar ne, ir, sakykim taip, turim surinkę pajėgiausius rinktinės žaidėjus, tai mes pabandysim ir tarpusavį pasidaryti tų tokių kontrolinių mačių, nes, nu va, ieškojam, nebėra. Tai kažką dabar traukti papildomai, vėl sakau, mes nusimetinėjom tas rizikas, kad yra tikslas dabar kažkaip nuvažiuoti į Slovakiją. Sulauk 9 dienos, sulauk paskutinių tų ten štrichų ir sėsti ir važiuoti. Ar yra kažkokio nerimo, kad tas čempionatas gali būti visai kažkiek nukeltas? Tai nerimo visą laiką yra pati situacija, suprant vien tik tai, manau, kad čempionatas jau be žiūrovų jau būtų praradimas. Nes vėl nebėra tos atmosferos, nebėra to, dėl ko žaidėjai stengiasi, ne, žaisti čempionatuose. Gal net nerimo, sakykime, mums prideda ir tai, kad mes patys nerimavom, kad neužsikrėsti ir prarast šansą dalyvauti. Toks kaip ir nerimas ir ar dėl čempionato, ir ar dėl savų žaidėjų, kad visi išliktumėm sveiki. Tai dar net kas liečia traumas ir su Jonu Truchanovičiu ką tik šnekėjau, tai prašė perduoti linkėjimus labai, tai Jonai, sveik, laikykis ir lauksim. O kas liečia toliau, tai manau, kad nieks neužsikrės, nieks nesusirgs, nieks nesitraumuos ir čempionatas įvyks. Ačiū, sėkmės. Aš tai norėčiau bendrai paklausyti apie grupę, kurioje žaisite, kaip vertinate kiekvieną varžovą arba tos pačios pirmos rungtynės su rusiais, tikriausiai teko stebėti jų pastarąsias rungtynės, tai kokia tai rinktinė, kokios jos stiprybės ir ką reikėtų labiausiai gal atsižvelgti. Situacija tokia, kad ir Rusijoje yra ta kartų kaita, kur pasipildė ir jaunais žaidėjais, kurie yra pajėgų žaisti aukščiausiam lygiai Europoje. Bet vėlgi, dar kol kas rusai planuoja žaisti draugiškas varžybas šį savaitgalį, tai norėtumėm gauti tuos įrašus ir susidėliot paskutinius ten štrichus, ką jie žaidžia. Tai Aidinui dar būtų klausimas. Po patekimo į Europos čempionatą sakėte, kad visai rankinio bendruomeniai reikėjo nueiti labai ilgą kelią pasiekti šitam tikslui. Ar jau, nežinau, susigulėjo ta mintis, kad esate tarp 24 stipriausių Europos komandų? Apskritai, koks tai didelis vertinimas
tą rankinį Lietuvą? Manau, kad susigulėjo ir dabar sakau, vien tos mintys, kad mes norim jame dalyvauti ir mes jame ruošiamės. Tai nėra tai, kad mes jau jaučiamės ten patekę ir ta prasme, džiaugiamės kiekvieną dieną. Mes pasidžiaugiam, dabar dirbam ir ruošiamės. O pats didžiausias dėmesys, tai man atrodo, ir yra per šituos 20 kelis metus čia kiek nuo to laiko. Nepamenu, kad būtų tiek daug dėmesio, tiek daug, sakyčiau, informacijos ir medijos labai daug. Ir tų pačių remėjų atsiranda, ir besidominčių, ir klausinėjančių, ir skambinančių. Tai aš manau, tikrai dėmesio užtenka. Nežinau, ar gali būti jo daugiau rankinių, bet manau, kad visi to siekia. Taip kad šiam laikotarpiu, man atrodo, užtektinai gauna. Kaip galvoji? Treneri, aš gal grįžčiau dar prie pasirinkimo. Tos dvejos kontrolinės rungtynės, ką jos išryškino, ką matote komandoje, ką norite tobulinti? Tai kaip ir sakiau, nebuvo dar komanda pilnos sudėties. Dėliojomės, ką galim žaisti, kur gali įsijungti žaidėjai, kurie nebuvo dar prisijungę prie rinktinės. Tai va dabar bandom per tą 10 dienų susidėlioti tuos ir pamatysim čempionatę, kaip mes pasiruošim. Gerai, pačiam klausimas dar būtų, ar dar apskritai tikėjaisi, kad pavyks sužaisti su broliu dėl, akivaizdu, neįlinės susiklošęs situacijos, dėl Jono traumos ar kūčių? Niekad nebuvo tokia atmesta galimybė, bet to planuose nebuvo. Įvyko situacija su Jonu, kurią reikėjo spręsti, šnekėjau su Povilu, kuris buvo pasiruošęs padėti bet kada. Ar tai žaidimas su broliu gerai ar ne, tai nebuvo didelis klausimas, tai buvo situacija, kurią reikėjo spręsti komandai, kuri nori pasirodyti ko geriau čempionate, ir jeigu Povilas mums galės padėti tuo, ko jisai gali duoti mums, tai mano nuomonė tik į naudą, kad aš su juo žaisiu. Gal Mindaugas dar kažką prisijungęs? Viskas būtų klausimas. Gerai, ačiū. Ačiū.